Audrius Bičiulis. Algis Ramanauskas. Mes pradedame eilinį epizodą ir pradėsim nuo mūsų patrono klausimo. Jurgis Ladiga klausia. Nepaprastai geras klausimas, labai politinis, labai išsamei mes apie jį išnekėsim. Pakomentuokit naują džiazų klipą. Tu ir komentuosi, aš jo nemačiau ir nematysiu. Man yra žinoma, kad tu esi prisiekęs džiazų gerbėjas ir kad tu norėtum su ją turėti santykių. Kiek tam yra tiesos? Elgi, aš suprantu, kad humoras yra gerai suprantint, bet net humoras gali turėti ribas. Aš juos esu matęs tik tai nuotrauką dabar, kur buvo nu, tojo klipo proga. Pagalvoju, viešpatie, tu dieve. Tai tu to klipo dar nematei? Ne, ir nežiūrėsiu. Ir nežiūrėsi? Ne. Jeigu tu nežiūrėsi, aš tau parodysiu, kaip jinai daro tenai. Eik po Vilnių. Skaičiuoju iki trijų. Ne. Paklausk tu manęs, ar man patiko. Gerai, pradedam mūsų normalų epizodą be šitų nesąmonių. Naujiena numeris vienas, pastarojų metų Skvernelis pasakė, kad jis kandidatuoja ir iš karto nunešė Šimonytę, dabar antroje vietoje pagal reikimus. O tai visiškai nieko keisto. Taip, visi, kas išmano tą vat, politinių reitingų suvaimą, jau seniai šitą dalyką šnekėjo, kad Skvernelis atsilieka ir nausėdos nuo Šimonytės tik todėl, kad jisai nėra apsisprendęs. Kai jisai apsispręs, iš karto jo reitingas šoks. Taip ir atsitiko. Ir tai, kad čia dabar visi sako, ai, tik tai trys dienos buvo užkabintos nuo jo pranešimo, kai apklausa gydydama tam tikrom dienom ir tik pateko tik trys dienos po paskelbimo į tas apklausas. Atsiprašau, bet tokiai žiniai trijų dienų yra va. Kas sureaguotų visi. Tu už jį balsuosi? Oi. Aš kažkada buvau viešai paskelbęs, kad balsuosiu už belenkurį kandidatą į prezidentus, kuris panaikins laiko sukiojimą. Kol kas Skvernelis to nepadarė. Aha. Bet šiaip, kalbant rimtai, tai visi trys kandidatai yra, sakyčiau, taip, mano akim žiūrint, pakankamai netinkantis šitą postą. Netinkantis? Netinkantis, aha, visi trys. Tarpsne, ne vienas iš jų nėra prezidentinis mano požiūriu. Aišku, dar yra laiko, jie kiek keisės, jie galiausiai turės savo komandas, turės savo įdirbis. Pavyzdžiui, Skvernelis, na, pirmas jo minusas, jisai labai blogai kalba angliškai. O be sugebėjimo neformaliai bendrauti, ypatingai mažų valstybių prezidentams. Čia, žinai, čia Vokietijos ar Prancūzijos premjeras ar prezidentas gali kalbėti prancūziškai arba vokiškai su vertėju ir prie jo derinsis. Na, mes turim derintis prie kitų ir tam, kad prieiti koridorių įtimtalt už rankovės, kažką tai pasakyti ant greitųjų. Ir tai yra didelis, aišku, minusas. Tai pats didžiausias jo minusas yra tai, kad jis nelabai gerai atrodo. Anglų kalba yra antroje vietoje. Žinai, jeigu turi galvoje prezidentinę išvaizdą, tai šiais laikais, kuris prezidentas Europoje yra išvaizdus? Makronas? Makronas. Kuris heikio, kuris panašus į tokį berniuką saldainiuką. Tai gerai, tai dabar pažiūrėk į Skvernelį, pažiūrėk į dėjams Skvernelį. Ne, nu gerai, aš turbūt jau. Ne, tai tvarkoju, supranti, bet tai, žinai, aš vis tiek žiūriu daugiau dalykinę pusę. Aha. Tai yra, jisai prastai kalba angliškai. Antras dalykas, jisai niekados neusiminė tarptautinę politiką. Niekados. Jam, net ko jisai buvo premjeru, vis tiek jisai buvo pastumdęs į antrą vietą, nes važinėdavo visokas vadovų tarybas Grybauskaitė, jisai ateis na, į visiškai jam nepažįstamą lauką. Vadinasi, jisai turės turėti labai stiprius patarėjus užsienio politikai, kurie iš esmės už jį spręs. Nes kada tu nieko nesupranti, tu tampi priklausomas nuo savo patarėjų, tai yra labai blogai. Mm. Bet tai čia apie dalykinę pusę kalbant, o apie jo išrenkamumą kalbant, tai jisai yra labai išrinktinas. Jisai normalus, toksai normalus toto vyras, toksai svajakas, kai sakoma. Griežtas. Žiūrėk, kaip visi Grybauskaitė mėgsta už jos griežtumą ir kietą ranką. Ja. Čia visi, Jėzus Marija, Skvernelis ateis kietos rankos. Nu, tai teisingai rinkėjai nori kietos rankos. Ir seniai nori. Iš kur Grybauskaitės populiarumai visi? Aš dabar perskaičiau ką tik tai, kad jisai leptelėjo, kad Lietuvai reikia prezidentos, kuris turi šeimą. Ops, dar pliusas jam. Jo, bet čia nelabai skanu yra. Klausyk, dar neskaniu, kada pradedam aiškinti, kad kas čia prie vyriausybė, kurioje moterų nėra. Nu, atsiprašau, tai irgi jau tokia parnuka, kad toliau nebėra kur. Mes vadinasi, turim pagal lytinius organus ministrus atrinkinti, ar kaip? Aš pas Nomedą dalyvau ir ten buvo tokia mergina, kuri kažką panašaus aiškino. Aš pasakiau, kad aš visom keturiom už meritokratiją.
kokia čia gali būti atrankos pagal, pagal seksą. Tinkamas arba netinkamas. Gerai, o žiūrėk, vis tiek Nausėda turi daugiau procentų negu... Aiškiai piešiasi, kad Šimonytės visi rinkėjai pas Nausėdą antram turi. Greičiausiai taip. Greičiausiai taip. Bet nepamiršk dar vieno dalyko, kad Šimonytė yra toksai labai keistas kandidatas. Mhm. Ne, taip, ne, iš tų visų trijų, šitos trijulės, jis iš esmės mes iš trijų rinksimės. Ne. O ne vienintelė yra tokia, kaip aš sakau, gyvas žmogus. Mhm. Bet kita vertus, joje prezidentiškumo yra lygiai nulis. Tu žiūrėk, tvarko, jinai laimėjo tuos rinkimus, buvo jos reitingai pašokę, partinius rinkimus laimėjo, visi ją matė. Po to, kaip ir baigėsi, tai tiek kažkoks debatuose paveikštinėje, dar kažką, tai buvo keletas momentų, tarkim, Baltarusijos ta pseudo krizė, šitie vat, Prancūzijos ir Vokietijos dvi šaliai žaidimai atskraino Europos Sąjungos, kiti dalykai, kur iš kandidatų į prezidentus tu nori, kad jie jau komentuotų, jau vertintų, jau dėstytų savo pozicijas. O čia tylu. Bet iš visų tylu. Taip, iš visų tylu, supranti. Čia yra dar vienas dalykas, kas man yra visiškai nesuprantamas, tai ar jie, čia yra bendras susitarimas, kad niekas, nedarykim puk-puk, kad nesutrukdyti Grybauskaitį, žinot, kažkokį tai postą Europos Sąjungoje, kas yra visiška kvailystė. Nes atsiprašau, tai jeigu tu netrukdai esamam prezidentui kažką tai ten tokio pasiekti, tai tu automatiškai esi ne lyderis, bet kito lyderio tik tai klapčiukas. O taip. Na, arba jie patys nežino, ką sakyti, ir tai dėl ko aš jau sakau, tie visi trys mano akise yra netinkami. Tai už Juozaitį, gerai, jis yra. Eik po Vilnių. O kodėl ne, kodėl ne? Klausyk, aš mačiau... Žinai, kad mus, ypač tie, kurie ne patreonai, kurie žiūri mūsų ištraukas, kurie dabar mato, labai daug tenai yra tokių Juozaitininkų. Žiūrėk, aš jiems visiems esu nekartą ir nedu sakęs, tie pas mane irgi eidavo, kodėl tu ne už Juozaitį? Todėl, kad Juozaitis buvo Brazausko subinkamštis, aš savo akimistą mačiau. Ja. Kaip jisai sėdėjo Brazausko išrinkimo naktį barboj ir tai LDP-istų būstinė antram aukšte, pasodinta stalo vidurė, kur baliavojo visi Beriozovai, Kirkila ir kiti, supranti, ir kėlės kartu su jais taurė tokį, žinai. Ir kai žurnalistai ten pamatė jį, supranti, Beriozovas asmeniškai atbėgo vyti mus iš ten, žinai, kad mes fotografuotume, kaip Juozaitis geria su komunistais. Gerai, toliau mes turim Venezuelą, Linas Linauskas klausė. Tai čia daug jų labai klausė apie tą Venezuelą, aš labai nenorėjau šnekėti, kadangi tai yra visiškai neįdomus dalykas, bet kadangi jau tiek žmonių prašo, tai aš atsakau. Tai yra visiškai normalus socializmo galas, ko jūs norit? Nu, atėjo ten pirmiausia Čiavesas, paskui tas Madurojo įpėdinis, jie turėdami daug naftos pinigų bandė statyti socializmo, tai yra pinigus dalinti visiems, perbėjausia, aišku, savo draugam, paskui ir visiems kitiems, nu, nacionalizavo naftos pramonę, nacionalizavo viską, ką buvo galima nacionalizuoti. Analizuot. Nu ir Venezuelai tiesiog neto žodžio prasme baigėsi tualetinis popierius. O dabar, kadangi tenai, na šiaip, čia yra Lotino Amerikos visų tokių diktatūrų toksai įdomus dalykas, kad tenai gali būti diktatūrus, tačiau tuo pat metu veikia demokratija ir valdo gatvė. Ir, ne, nu, va, ir parlamentas Venezuelų yra šiaip pakankamai demokratiškai išrinktas opozicinis tam Madurui. Ir parlamento pirmininkas pasakė dabar, kad jisai nušalina Maduro su visą jo gauje. Ir pasužima prezidento postą, tauta jį palaiko, armija palaiko Maduro. Šiaip dauguma valstybių jau pripažino, kad prezidentas tikrasis, valstybės vadovas tikrasis yra parlamento pirmininkas. Lietuva kaip visada miega. Nors šiaip jau ryšių su Venezuelui gyvenančiais lietuviais ten nuo seno turim ir netgi kada jisai bandėmės naftą vežtis iš Venezuelos į Lietuvą. Na ir ko ten pasibaigs? Aš manau pasibaigs tuo, supranti, kad nu, bus eilinį kartą nuverstas eilinis veikėjas. Lietuva kaip visą laik miega, tu sakai, bet mes su tavim važiuodami čia įrašinėti, tu paminėjai Lenkus, kurie... Skėšių rankom ir yra lengvai pyktelė, kaip lietuviai, taip į Ukrainą sulindo. Čia taip, Romavičiaus... taip, yra tas dalykas. Matai, mes vis tik tai einam į savo, sakykim taip, kada, vat, kas yra istorinė atmintis ir perimamumas. Nu, atrodo, nu kas mums ta Ukraina? Bet vat, kažkada tai buvo mūsų žemės, kažkada mes su jais buvom kažkaip susiję. Ir niekada nesipykom. Paskui buvo, aišku, bendras karas prieš sovietus. Nors... Nors nebuvo fizinės jungties tarp lietuvių ir ukrainiečių partizanų, bet bent jau buvo bandoma padaryti ją, paskui, aišku, bendra veikla lageriuose. Ir galiausiai visada žinojo, kad jeigu ukrainietis iš vakarų Ukrainos, jis toks kaip ir savas. Lygiai taip pat ukrainiečiai žinojo, kad lietuvius irgi kaip ir savas. Aš čia turėjau savo asmeninį praktiką tokį labai keistą, juokingą momentą. Po pirmo kurso vasarą aš lieku gyventi bendrabutyje,
Tokiam didžiuliam, didžiuliam dar caro laikų pastate, tenai, nu, mums vasarą tenai įgeldindavo gyventi, kadangi teoriškai studentai apleidžia, atvažiavusius iš kitų miestų patiristau studentus. Nu, ir man kambarį turi įgeldinti grupę, vėl ne, o ten didžiulis kambarys, septynios vietos, ne, vėl ne, aš ten jų noriu, supranti, aš užsirakinę savo sėdžiu, netidarinėjau durų, bet galiausiai vis tiek užsimanau tulką, išeinu. Ir stoviu tenai, kokia desėtka žmonių, žinai, žiūri į mane, laukia, nes nu, jiems paskirta tą kambarį gyventi. Nu, ką darysi, taip žodis po žodžio, žinai, kad jie iš Kyjevo. O, nu, ten sueina ir žiūriu, vienas nešasi maišelį, ant kurio ar tai geltonam fone mėlynom raidėm užrašyta kažkas, tai ar tai ant mėlynom fone geltonai, bet čia, o, sakau, žyftą blakytina. Ir pasižiūrė, dažnai, tu, aš sakau, lietuvis. Daug gagų supranti ir... Taip pat yra tokie dalykai. Gerai, Brazilijos prezidentas Bolsonaro, Linas Linauskas. Tai, yra paprastas dalykas. Aš niekados nesidomėjau Brazilijos kaip ir Venezuelos politiką ir nelabai planuoju tų domėtis, kadangi čia labai keistas dalykas. Latino Amerika kaip ir didelis žemynas, bet iš esmės tai, kas jame vyksta, nelabai liečia likusi pasaulį, kaip ir įvykiai likusiam pasaulį mažai juos liečia. Yra toks atskiras visai pasaulis, kurį prižiūri Amerika. Monroe doktrina kol kas niekur nedingusi, kad nieks neturi teisės kišti nagų prie Latino Amerikos, išskyrus Šiaurės Ameriką. Na ir, bet paprastas reikas, norint suprasti, kas yra Bolsonaro, ką jis veikia, daro, reikia mokėti skaityti portugališkai. Aš portugališkai nemokau, jūs ko gero irgi daugumą nemokat. Aš mokau, trišė yra liūdna. O bandyt suprasti, kas ten dedasi pagal anglakalbius šaltinius, kurių dauguma yra kairiosios pakraipos ir nekenčia Bolsonaro. Na, aš tiesiog, nu, aš neausims tokiais dalykais. Ir gerai. Mes kalbėsim netrukus apie Rusijos veiksmus Arktyje. Labai daug kas prašo iš jūsų, gerbiami patronai, bet mes tai paliksim truputį vėliau tik patronams. Taigi tie, kas mūsų dar nerebė ir mato tai, ką aš dabar sakau, būkit geri, remkit mus ir pamatysit temą. Pagrindinę temą laidos.